Labas rytas, mėly kolegos, čia susirinkę salėje, labas rytas žiūrintis transliaciją internetu. Aš esu Aurelija Jodytė, Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centro atstovė spaudai ir šiandien pamoderuosiu šią spaudos konferenciją, kadangi na, mums labai svarbu paskleisti žinę apie renginį vyksantį rytoj kardinolo Vincento Sladkevičiaus paminėjimą. Šimtųjų gimimo metinių paminėjimą, Seimo paskelbtų metų paminėjimą ir matom tam prasme. Tai tvarka trumpai bus tokia, kad pirmasis pasisakys Lietuvos gyventojų genocido tyrimo centro generalinis direktorius daktaras Arūnas Bubnys. Jis pristatys renginį. Tada prašys, labai dėkodami signatarui šitą galimybę paskleisti žinę, kviesim išsakyti jį. Labai norėtume, kad papasakotų plačiau apie visuomeninį apdovanojimą planuojama įteikti kardinolui, kadangi na, tai toksai dalykas, kuris ateina iš visuomeninės organizacijos ir galbūt tai, apie tai bus diskutuojama renginyje su istorikais, koks tas, kokia to atminimo reikšmės svarba, kam jis turėtų būti teiktas ir panašiai. Na ir tikriausiai signataras visuomet turi daugybę minčių, tai jeigu dar kažką pridės nuo savęs, tai irgi taip pat lauksim. Ačiū. Labą dieną visiems klausantiems ir žiūrintiems. Kaip jūs žinote, Lietuvos Respublikos Seimas šiuos 2021 metus paskelbė kardinolo Vincento Sladkevičiaus metais, nors jo gimimo 100 metų jubiliejus buvo pernai, 2020, rugpjūčio 20. Tačiau turbūt dėl įvairių priežasčių, turbūt svarbiausia priežastis tai yra ta nelemtoji pandemija ir karantinas, kuris suvaržė galimybės rengti įvairius renginius, taip pat įamžinimo renginius, konferencijas ir kitus dalykus. Manome, kad mes esame skolingi daugeliui žymių nusipelnusių Lietuvai asmenybių, taip pat ir kardinolui Vincentui Sladkevičiui, tai yra žmogui, kuris daug nusipelnė katalikų bažnyčiai ir Lietuvos valstybei, ir Lietuvos žmonėms. Ir ta mintis, kad reikėtų plačiau ir intensyviau pažymėti jo atminimą, mums tai yra centrui, yra labai priimtina. Ir mes priėmėm kovo 11-osios akto signatarų Zigmo Vaišvilos, Irenos Andrukaitinės pasiūlymus surengti tokią konferenciją centre kartu su Utenos kultūros centru, kartu su nepriklausomybės akto signatarų klubu. Konferencija, kurios pavadinimas yra Padaryk mane gerumo ženklu. Tai šitas pavadinimas, manau, labai gražus ir labai tinkamas būtent Vincento Sladkevičiaus gyvenimo įprasminimui ir jo veiklai. Taigi, ta konferencija bus rytoj, rugpjūčio 19, pradžia 13 valandą. Ir norėčiau pasakyti, kad pagrindinės dalys konferencijos tai bus pranešimai apie kardinolo veiklą, taip juos skaitys ir kardinolas Sigitas Tamkevičius, buvęs politinis kalinys, Lietuvos katalikų bažnyčios kronikos redaktorius, taip pat skaitys signataras Zigmas Vaišvila ir signatarė Irena Andrukaitinė. Be to mūsų darbuotojas, centro darbuotojas, daktaras Artūras Grickevičius. Kita dalis, sakykime, bus ir muzikiniai intarpai, ir čia juos reiškia parengė Utenos kultūros centras ir jo direktorius Erikas Druskinas. Taip pat bus diskusija pavadinta, tai yra skirta signatarui ir bus pavadinta susitelkimo garbės ženklas kardinolo Vincento Sladkevičiaus atminimas ir įprasinimas. Diskusija, kaip minėjau, dalyvaus ir signatarai, ir centro darbuotojai, ir kiti visuomenininkai.
Be to, dar vienas renginys numatytas minėtame renginyje, metinių minėjime, tai bus keliaujančios dokumentinės parodos skirtos Sladkevičiaus gimimo šimtosiams metinėms pristatymas. Kaip žinote, jau pernai metais tokia rugsėjo mėnesį buvo tokia paroda Seime ir tokia paroda, manau, reikia ją, tai yra kilnojama paroda, keliaujanti paroda, kurią galima demonstruoti įvairiose Lietuvos miestuose, tai man tarpe labai džiugu, kad ji bus pademonstruota ir centre Tuskulėnų memorialinėme komplekse Žirmūnuose, Žirmūnų gatvė 1F. Taigi, apibendrinamas būsimą renginį, norėčiau visus, kurie domėsi Katalikų bažnyčios istorija, naujausia Katalikų bažnyčios istorija, pasipriešinimas, sakykime, sovietinės valdžios politikai, bažnyčios atžvilgių persekiojimams įvairiems ir veiklai, ir kardinolo, ir kitų dvasininkų veiklai, kviečiu visus atvykti į rydienos metinių minėjimą Žirmūnuose, Tuskulėnų memorialinėme komplekse. Tai galbūt tiek iš manęs būtų. Tai labai ačiū. Klausimų, kiek rodo televizorius ekranas, nėra. Gal čia norėtumėt paklausti kažko? Ne? Tai. Užduosiu gal vėliau, paklausysiu, kas ir nutars. Dėkui. Labą dieną. Smagu. Smagu matyti valstybės institucijas ir visuomenę sprendžiančius drauge visus aktualius klausimus. Kardinolo, aš šiek tiek anonsuosiu ir savo pranešimo mintį ir idėją. Pranešimas, mano tiesa, mus išlaisvina, susitaikymą sutelkia. Ko gero, pagrindinis mano akcentas bus nuotrauka. Nuotrauka, nežinau gaila autoriaus, aš juos dabar tyčia nerodau, kad ateitų į renginį žmonių kuo daugiau. Tai nuotrauka, kur kardinolas Vincentas Sladkevičius priima Algirdą Brazauską ir Vytautą Landsbergį. Ir juos abu apkabinęs už pečių tėviškai. Ir ši nuotrauka simbolizuoja tai, kas buvo tuo metu, kokia svarbi buvo Romos katalikų bažnyčios Lietuvoje įtaka mūsų atgimimui. Kodėl taip svarbu buvo, kodėl toks buvo svarbus kardinolo Vincento Sladkevičiaus vaidmuo jame. Ir manau, neatsitiktinai krūvinų sausio 13-osios įvykių fone jam buvo patikėtas saugoti mūsų kovo 11 dieną priimtas aktas dėl nepriklausomos Lietuvos valstybės atstatymo. Be jokių formalumų, be jokių išlygų, tai buvo savaime aiškus dalykas. Ir dėl kardinolo metų paskelbimo aš nuoširdžiai noriu padėkoti Biržų bibliotekininkui Evaldui Timukui ir kolegijai signatariai Irenai Andrukaitiniai, kurių kruopštaus pasiruošimo darbo dėka ne tik buvo išleista pernai knyga Savas tarp savų apie kardinolo, kurią galima bus įsigyti renginio metu, bet ir vis tik tai Seimas, kad ir pavėluotai buvęs Seimas, apsisprendė šiuos metus paskelbti kardinolo metais. Ir kalbant apie susitelkimą, kurio labai labai trūksta šiuo metu Lietuvoje, labai neįprastas didžiulis susipriešinimas, tai norom, nenorom, bet štai jau ir paminėjo gerbiama Aurelija, mūsų bus trumputė diskusija dėl Lietuvos visuomenės tarybos idėjos susitelkimo garbės ženklo pristatymo. Tai mintis pirmojo mūsų Vilniaus vykdomosios valdžios vadovo po nepriklausomybės atkūrimo Vytauto Bernatonio ir jis ją skyrė visų pirma
sausio 13-osios aukom, kurios drįstų teikti, sutelkė mūsų visuomenę. Ir dėl to labai labai atsakingai mes, mūsų visuomeninė organizacija, svarstėme ir nusprendėme vieną pirmųjų šių apdovanojimų įprasminimą skirti kardinolui. Dėl to kardinolui Vincentui Sladkevičiui. Ir dėl to tai yra puiki proga ir šiandieną aš noriu pasidžiaugti tuo, kad su Lietuvos gyventojų genocido centru ir rezidencijos tyrimo centru mes šiemet sudarėme taikos sutartį teisme. Mes patvirtinome 2018 taiką, 18 metų sausio 5 paskelbtą informaciją apie kardinolą Vincentą Sladkevičių, KGB veiklą LT. Ji yra pašalinta, gerbiama yra liustracijos komisijos išvada. Ir manau, kad tai yra labai geras ženklas šių dienų visuomeniai, kad reikia šnekėtis, reikia drauge būti, reikia drauge veikti. Ir mes nuoširdžiai šituo renginiu kviečiame ne tik suinteresuotus žiūrovus, norinčius diskutuoti. Tai Žirmūnuose Vilniuje bus renginys. Malonu būtų matyti ir valdžios atstovų, kad jie pamatytų gyvų pavyzdžių, kas tai buvo kardinolas, kaip jį dar galima deramai ir būtina šiemet pagerbti. Dėl to mes esam dėkingi Lietuvos gyventojų genocido centrui ir rezidencijos tyrimo centrui už ir jo naujajam vadovui, daktarui Arūnui Bubniui, už apsisprendimą dalykiškai vadovauti institucijai. Ir mes džiaugiamės renginiu, džiaugiamės bendru darbu, į kurį nuoširdžiai kviečiame. Ačiū. Dėkui, tai lauksim klausimų. Klausimas tik vienas bus. Stanislavas Ladinskas yra Lietuvos visuomenės tarybos valdybos narys. Ta informacija apie Sladkevičių ir dar dviejų žmonių, neminėsiu jos pavardžių, kaip jinai atsirado? Visuomenė tai turi žinot, pažymą šitą, apie bendradarbiavimą. Kaip jinai atsirado? Vat kad taikos sutartys, rytoj renginys, puikiausias dalykas, visuomenė susitelks apie šitą viską, bet kaip atsirado ta pažyma, visuomenė nori žinot. Kokiu pagrindu? Na, čia istorija labai ilga. Aš galiu pasakyti, kad 2010 metais berods Seimas papildė Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos tyrimo įstatymo 5 straipsnį, pagal kurį pareigoja centrą analizuoti ir viešinti KGB dokumentus. Ir būtent remiantis to, reiškia, įstatymo pakeitimo centro, centras pradėjo tuos darbus, reiškia, tai yra buvo pasitelkti ir istorikai, ir įsteigta svetainė internetinė KGB veikla.lt. Ir po truputį tas darbas pajudėjo ir jis vyko nuo 2012 metų iki 5 metus, iki 2018 sausio 5, galima pasakyti, nes kai buvo būtent tada, tą dieną, 2018 sausio 5 dieną, buvo paskelbtas paskutinė to liūdnai pagarsėjo su KGB, reiškia, agentų bylų registracijos žurnalas, kuriame buvo beveik 1700 pavardžių. Jis buvo dalimis skelbiamas, tas žurnalas, nuo pat pradžių, nuo 2012 metų, ir paskutinė dalis buvo paskelbta būtent 2018 sausio 5, kurioje buvo keleto žymių žmonių pavardės, tame tarpe kardinolo Vincento Sladkevičiaus pavardė. Tai būtų tokia ilga istorija, bet kadangi anksčiau skelbti asmenys
kažkaip nepadarė visuomenėje jokio poveikio, niekas per daug nesidomėjo tuo matyti ir niekam galbūt per daug nebuvo tai aktualu, bet paskutinė dalis su keliom žymių žmonių pavardėm, tai buvo tam tikras bombos sprogimas, kuris, reiškia, sukėlė tokį didelį rezonansą visuomenėje. Dabar, kaip minėjom, jau tas žurnalas, kuris sukėlė tiek aistrų, reiškia, praeitų metų rugsėjo mėnesį jis yra išimtas iš svetainės ir kaip, sakykime, ta istorija, lyg tai galima sakyti, ir yra užbaigta. Originalas pats dokumento yra saugomas Lietuvos ypatingajame archyve, tai yra buvęs KGB archyvas ir būtent tas originalas yra saugomas ten, o jį archyvui perdavė Valstybės saugumo departamentas, perdavė šitą dokumentų registracijos žurnalą, kuris yra saugomas archyve, o mes nesam jo savininkai centras, mes tik tai skelbiam, reiškia, įvairius KGB dokumentus, kurie saugomi tame archyve, ir vienas iš tų pats turbūt žinomiausias ir svarbiausias, tai buvo būtent šitas agentuos asmens, reiškia, bylų registracijos žurnalas, dėl kurio ir tiek daug kilo, reiškia, ginčių ir aistrų visuomenėje. Aš tiesiog pratęsdamas tą mintį, noriu pasakyti, praėjusį penktadienį Kaune susitikau su kardinolu, dabar jau Sigitu Tamkevičiumi, kurio pranešimo mes tikimės ir laukiame rytojaus dieną Tuskulėnų memorialiniam komplekse. Ir kalbėdami apie tą situaciją, aš manau, kad kardinolas Sigitas Tamkevičius pasakė esmę. Na, visų pirma, istorikai žinom apie Lietuvos katalikų kronikos leidimą. Ir kaip tarybiniam saugumui nepavyko vis tik tai prisikapstyti iki jos. Tai prieš, o Sigitas Tamkevičius buvo redaktorius. Tai prieš apsisprendžiant leisti ar neleisti tą leidinį pačiai idėjai, Sigitas Tamkevičius nuvyko pas kardinolą Vincentą Zlatkevičių, kuris buvo, kaip mes žinome, tremtyje tuo metu ilgametėje. Ir gavo pritarimą ir palaiminimą. Todėl mums yra džiugu tai, kad jau pats tai savaime faktas, kurį, na, manau, visi, bent jau istorikai, turi žinoti tokius faktus, pats savaime parodo kardinolo Vincento Zlatkevičiaus pasitikėjimą juo ir neatsakingumą tų asmenų, kurie sukūrė tą genocido centro pažymą, kad kardinolas, remiantis minėtų žurnalu, ranka padarytų įrašų, kad kardinolas slapta bendradarbiavo su tarybiniu saugumu. Noriu pasakyti, kad tai yra žinoma jau Seimo valdybos sprendimu, sudaryta buvo komisija, darbo grupė, tas aplinkybės tyrė yra nustatyta, kad tai padarė istorikas Marius Emužis. Mes, neatsimenu, 15 ar 17, gal, daug signatarų kreipėmės į Seimo valdybą, vis tik norėdami, kad kovo 11 įteiktas nepriklausomybės stipendija įteikta Mariui Emužiui būtų klausimas peržiūrėtas, nes pats Marius Emužis Seime prisiekęs sakyti tiesą, paliudėjo, kad jau kam, bet kardinolui teikti, kad jis bendradarbiavo, tai nebuvo jokio pagrindo. Ir dėl to šitoj situacijoje ir kardinolo Vincento Zlatkevičiaus, ir Sauliaus Sondeckio, ir Donato Banionio pažymos apie juos, kaip apie slaptus agentus, pernai rugsėjo 24-ąją buvo iš KGB veikla LT pašalintos. Ir tai yra žingsnis į susitaikymą, o per susitaikymą į susitelkimą ir į darbą visuomenės labui, bet ne vien tik tai į nebendravimą, į prieštarą, į konfliktą. Ir aš priminsiu vėlgi 2011 metų sausio 12-ąją aš skaičiau čia
gynėjų konferencijoje pranešimą, o prieš tai kalbėjo Sigitas Tamkevičius. Tuo metu dar net ir ne arkivyskupas. Ir jis pasakė žodžius: Lietuvai reikia meilės, aš neatsiminsiu dabar mintinai, bet Lietuvai reikia meilės, bet tačiau tai turi būti per tiesą. Ir tas žingsnis į tą tiesą žengtas, liustracijos komisijos išvados dėl kardinolo ir dėl Vincento Sladkevičiaus, Sauliaus Sondeckio ir Donato Banionio patvirtinančios, kad nėra jokių duomenų, kad jie bendradarbiavo su TSRS, su Valstybės saugumo komitetu, rusiškai KGB, nėra. O tai yra vienintelė institucija, galinti tai nustatinėti. Tai dėl to man yra smagu dar kartą pakviesti į rytojaus renginį visus. Dar norėčiau pridurti, kad pati KGB rašė, kad nebuvo užvesta kardinolui Sladkevičiui, tuomet jis, aišku, dar buvo, nebuvo kardinolas, jis buvo, reiškia, kunigas, paskui vyskupas, kurio sovietų valdžia irgi neleido jam eiti vyskupo pareigas ir ištrėmė, reiškia, į Biržų rajoną ir ten praktiškai tremtyjis, nu, vidiniai tremtyje nesibirė, bet reiškia, Lietuvos ribose, pasienės Latvija, bet vis dėlto jam buvo draudžiama eiti tas realiai vyskupo pareigas. 23 metus jis, kaip sakoma, negalėjo grįžti į Kauną, negalėjo atlikti vyskupo pareigas ir pati KGB parašė, kad, reiškia, kad jis neva tai buvo ten verbuotas vis dėlto, bet pati KGB jį išbraukė iš tų vadinamųjų agentų sąrašų. Žodžiu, pati KGB faktiškai pripažino, kad Vincentas Sladkevičius su KGB nebendradarbiavo. Tai jeigu jau pati KGB pripažino, tai ką daugiau norėti ir ar reikia dar geresnio įrodymo, kad jis su KGB nebendradarbiavo. Aš, žinot, pratęsim tą mintį, kai jūs pasakėt 23 metus. Aš noriu, kad vat suvoktų jaunoji karta, kuri dabar vis tik valstybei vadovauja. Vat jūs pabandykit pavadovauti valstybei, kaip kardinolas Vincentas Sladkevičius, nu, pasidėjo Biržų rajone 23 metus. Arba kaip arkivyskupas Julijonas Steponavičius, sugrįžęs iš Žagarės. Pabandykit Žagarėje tuštėjančioje pasėdėti 23 metus ir pavadovauti. Ir suvokti, koks tai buvo stiprus žmogus ir vienas vyskupas ir kitas vyskupas, Vilniaus arkivyskupas Julijonas Steponavičius, kardinolas Vincentas Sladkevičius, kokie jie buvo stiprus vidumi, kad jų negalėjo įveikti ir tiek dėl Šventos Romos, Vatikano valstybės pozicijos, su jais drastiškai pasielgti ir dėl Lietuvos žmonių tarybų valdžia. Aš tik tai įsiterpsiu, tai iš tiesų tikriausiai tai ir bus renginio pranešimo esmė, kurių ir kviečiame pasiklausyti dar kartą primindami, kad renginys vyks rytoj Žirmūnų rimties parko memorialiniame komplekse. Norėtume priminti, kad tie, kas susidomėjote ir žadate dalyvauti renginyje, prašome jūsų užsiregistruoti dėl COVID pandemijos prevencijos reikalavimų elektroninio pašto adresu komunikacija@genocid.lt ir lauksime jūsų renginyje, o šiandien jau atsiprašome, turim visi darbo atvarkės ir matyt jau baigiame. Dar keletą minučių galime. Tėlė, aš noriu dar užduoti tokį klausimą. Šitam žurnale, kuris minėjot, buvo užrašyta jo pavardės. Bet ar buvo VSD ir genocido ir rezistencijos centras turi, nu, neskaitant Sladkevičių, Banionio ir Sendeckio, kitų žmonių, kurie irgi buvo viešinami,
jų pareiškimai ar su parašais kokie nors dokumentai, kad vat, jie bendradarbiavo, pasirašė bendradarbiavo, ar tik pavardės, vardai ir viskas. Centro istorikai apie kiekvieną asmenį, kuris tenai yra tam žurnale įrašytas, tai yra beveik 1700 asmenų, bet buvo tarp jų virš 20 asmenų, berods 22, kurie pagal tą liustracijos, sakykime, įstatymą patys prisipažino, kad bendradarbiavo su KGB. Tai tokių buvo apie 1500 Lietuvoje, kurie patys prisipažino. Ir iš tų prisipažinusių, berods 22 buvo tame žurnale įrašyti tą žurnalą, tai tie jų pavardės yra užslaptintos pagal įstatymą, mes, reiškia, negalima jų viešinti tų pavardžių, bet šiaip istorikai tyrė visas tame žurnale esančias pavardės, bet yra bėda didžiausia yra tame, kad agentų, buvusių KGB agentų asmens ir darbo bylos yra arba išvežtos į Rusijos archyvus iki 90-tų ir arba 91-ų netgi vasaros, arba jau tie archyviniai vadinami agentai, kurie jau buvo išleisti į pensiją ir kurie jau nurašyti į archyvą. Ir iškai jų bylos dažniausiai buvo naikinamos vietoje, tiesiog sunaikintos vietoje, kaip jau nereikalingos. Ir istorikam, reiškia, bėda ta, kad trūksta dokumentų, nes remiamės tiesiog ne pačiomis asmens ir darbo bylomis agentų, bet remiamės kitais antriniais dokumentais, tai operatyvinio susirašinėjimo. O operatyvinis susirašinėjimas KGB įvairių padalinių ir pareigūnų, tai yra vis tik tai, sakykime, nepakankamas, dažniausiai būna nepakankamas informacijos kiekis ir nepakankamas, sakykime, faktinis kiekis, kad būtų galima įrodyti tų asmenų bendradarbiavimą su KGB, tai yra čia didžiausia problema yra dėl to. Bet, sakykime, jeigu kalbėt apie teisinius dalykus, tai daugiau tokių, sakykime, teisminių procesų, be minėtų, sakykime, tų trijų asmenų daugiau nėra. Tai gal tada jie buvo KGB užrašyti specialiai pavardės jo? Už tokį jų nuopelną. Aš labai atsiprašysiu, žinokit, mano pareiga priminti gerbiamam direktoriui jo darbotvarkę, tai mūsų laukia okupacijų ir laisvės kovų muziejuje. Ir gal mes tada galėtume padiskutuoti Neslatkevičiaus temą truputį. Patesti rytoj. Taip. Tai bus proga tikrai irgi. Pakalbėti. Ačiū visiems klausiusiems. Klausimų ekrane nėra. Tai spaudos konferencija laikome baigta ir kviečiam dalyvauti renginyje. Viso gero.